susirinkusiems ir šiandieną galiu tik tai auditoriją iš karto nuraminti, nes mano pranešimo tema atrodytų yra labai plati, bet užkrečiamų ligų sukėlėjus aš truputį sudėjau į tam tikrus rėmus. Remiantis Europos parlamento ir tarybos sprendimu dėl užkrečiamų ligų epidemiologinės priežiūros ir kontrolės tinklo sukūrimo numeris 2119, patvirtintas užkrečiamų ligų kategorijų sąrašas. Ir tarp šitų užkrečiamų ligų viena iš kategorijų yra įvardinamos hospitalinės infekcijos. Todėl šiandieną aš prie šitos temos pirmiausia ir įdėjau apie sukėlėjus, kurie sukelia hospitalinės infekcijas, nors neretai pasakyti, ar tie sukėlėjai, kurie ligoninėse yra ženkliai atsparesni, ar jie yra tik ligoninės sukėlėjai šiai dienai, kartais to ir nepakanka. Žvelgiant istoriškai, vėlgi nelabai matyti, betgi žvelgiant istoriškai, žvelgiant į dar 20 amžių, kuomet kaip skiriasi sukėlėjų spektras istoriškai, tai pradedant, kad kažkada tai vyravo kaip pagrindiniai sukėlėjai streptokokai, vėliau juos keitė stafilokokai, dar vėliau atėjo gramneigiamų sukėlėjų era, tačiau šiai dienai noriu parodyti pirmiausia mūsų higienos instituto duomenis, kurie registruoja ligoninėse išskirtus sukėlėjus, hospitalinius mikroorganizmus. Ir jeigu pažvelgsime į tuos procentus, kurie yra pateikiami, tai pasakyti, kurie jie yra vyraujantis, jau darosi sunku. Todėl, kad 33,8 procentai priskiriama gramteigiamiams kokams, stafilokokams, enterokokams ar streptokokams, 32,4 procentai priskiriama enterobakteriacija, kaip sukėlėjams ešerichijos, klepsielos, proteus ar kitos, taip pat apie 21 procentas išskiriamos gramneigiami sukėlėjai, tokie kaip pseudomonas, acinetobakter ar kiti. Todėl šiandienai daugiau kalbama ne apie kažkokius konkrečius išskirtinius sukėlėjus, bet kalbam apie atsparumo antibiotikams sistemą. Ir Pasaulinė sveikatos organizacija dar 2011 metais atkreiptama dėmesį į atsparių sukėlėjų plitimą paskelbė lozungą: vartokime antimikrobinius vaistus atsakingai, netinkamai gydanti šiandien, rytoj jie bus neveiksmingi. Dėl ko tai yra didelė problema, buvo įvardinta 4 tokie pagrindiniai teiginiai, kadangi atsparių mikroorganizmų sukeltas infekcijas sudėtingiau gydyti, kadangi jų neveikia standartinis įprastinis antibakterinis gydimas, ilgėja ligos trukmė ir didėja mirties rizika, laiku nepaskyrus tinkamo atsparių sukėlėjus veikiančio gydimo, pacientai išlieka ilgiau infekuoti, todėl gali ilgesnį laiką perduoti atsparius sukėlėjus kitiems. Atsparių mikroorganizmų sukeltų infekcijų ligų rizika tampa nekontroliuojama ir gali sužlugdyti pažangą pasiektą iki šiol. Ir ketvirtas teiginys, kai infekcijos tampa atsparios pirmo pasirinkimo vaistams, skiriami brangesni, platesnio veikimo spektro antibiotikai, toliau skatinantis atsparių mikroorganizmų padarinių vystimasi bei didinantis sveikatos priežiūros išlaidas ir finansinę naštą šeimoms bei visuomeniai. Taigi, mikroorganizmų atsparių antibiotikams problema yra aktuali šiandieną ne tik ligoninėse, yra aktuali ir visuomenėje. Ir kadangi turint atsparius sukėlėjus nepaskiriamas laiku tinkamas gydimas, o tai didina pacientų mirštamumą ir be abejo plinta atsparus sukėlėjai. Kokie yra tie rizikos veiksniai antibiotikams atsparių sukėlėjų sukeltoms infekcijoms? Tai yra ir įvardinama, kad netgi 90 dienų laikotarpiu taikyta antibakterinė terapija yra kaip rizikos veiksnys sekančiai infekcijai, kurią sukels atsparus sukėlėjas. Be abejo, yra rizikos veiksnys ir gulėjimo stacionario trukmė, ir tai yra įvardinama daugiau negu 5 dienos. Taip pat antibiotikams atsparių sukėlėjų paplitimas visuomenėje ir imunosupresija.
Taigi, kokie tie probleminiai mikroorganizmai, kurie įvardinami šiai dienai, tai yra vėlgi keturios pagrindinės grupės. Tai meticilinui arba oksacilinui atsparus stafilokokas aureus, MRSA, vankomicinui atsparus enterokokas, išplėsto spektro beta-laktamazės sintezuojančios enterobakteriacija ir dauginį atsparumą antibiotikams įgyjusios pseudomonas aeruginosa ir acineto bakter. Dėl ko yra taip svarbu tas meticilinui arba oksacilinui atsparus stafilokokas? Dėl to, kad pirmiausia, turint tokį stafilokoką, mums nebus veiksmingi jokie cefalosporinai, mums nebus kliniškai veiksmingi jokie aminopenicilinai, tame tarpe su inhibitoriais, mums nebus veiksmingi ir karbapenemai. Reikės pradėti žvalgytis į alternatyvius antibiotikus, tokius kaip vankomicinas, linezolidas, teikoplaninas, tigeciklinas, rifampicinas, klindamicinas. Antibiotikus ne tik ženkliai brangesnius, tačiau ir mažiau kai kuriais atvejais efektyvius. Kaip rodo kai kurios klinikinės studijos, turint stafilokoką, kuris yra jautrus oksacilinui ir paskyrus bakteriemijos ir infekcinio endokardito atveju paskyrus cefazoliną, gydimas yra ženkliai veiksmingesnis, negu tai būtų daroma gydant vankomicinu. Tuomet vankomicinas bus efektyvesnis tik tuomet, jeigu mes turime atsparę padermę. Ką rodo mūsų Europos atsparumo antibiotikams stebėjimo sistemos duomenys, kurioje vietoje esame mes su atspariais stafilokokais, noriu priminti, kad šita sistema registruoja invazinius mikroorganizmus, kurie yra išskirti iš kraujo ir likvaro. Taigi, kaip rodo mūsų duomenys, Lietuva deklaruoja, kad turi 2012 metais turėjo 10,2% meticilinui atsparių stafilokokų. Tuo tarpu kaimyninės šalis, tokios kaip Lenkija, deklaruoja iki 25,4% atvejų. Ir be abejo, tos pietietiškos šalis, kurios tikrai turi rimtų problemų su atsparumo antibiotikams plėtimu, Kipras, Graikija, Portugalija, Kroatija, tie atsparumai siekia ir virš 40%. Ar tai yra tik ligoninių sukėlėjų problema? Kažin, pagal šitą skaidrę aš atsakyti negaliu, todėl kad dalis tų pacientų tikrai yra atvykusių iš visuomenės ir turinčių invazinę stafilokokinę infekciją. Tačiau, jeigu šita skaidrė nesimato, bet čia yra Jungtinių Amerikos valstijų duomenys ir čia yra pateikiami iš visuomenės atvykusių pacientų atsparumo meticilinui duomenys, tai priklausomai nuo valstijų yra valstijų, kurios deklaruoja, kad turi tokių stafilokokų daugiau kaip 60%. Ir didžioji dalis visų Jungtinių Amerikos valstijų